rytas, mėlyjeji, antradienis po 6 valandos beveik 6 minutės ir džiaugsmo kupina studija. Aš tikiuosi, kad jūsų širdyse yra vietos labam rytui. Good morning, people. Sveiki sugrįžę į mano kanalą. Šiandieną video Q&A apie Australiją. Viskas nuo to prasidėjo ir visokie panašus klausimai, tai jo. Viskas prasidėjo nuo jaunimo kelionių. Jaunimo kelionės aš pamačiau socialiniuose tinkluose, turbūt Facebook'e. Ir šiek tiek pasidomėjau, ką ten jos siūlo, kokios programos, kokios šalys, bet kažkaip nusprendžiau, kad ne. Lietuvoje dar tuo metu studijavau fotografiją, jos buvo realiai į pabaigą. Tai baigęs studijas, savaitės bėgyje pas Lukį Gretutę pamačiau apie jaunimo keliones. Mintyse buvo toks realiai kaip, wow, nejaugi Universe sumetė mane su jaunimo kelionėmis, kad tu norėjai tavo progą išvažiuoti, tai realiai taip ir buvo. Tai ir the next thing I know, I'm in Australia, baby. Mano pirmutinis tikslas buvo išvažiuoti į Naują Zelandiją. Aš apie tai galvojau, bet pasidomėjęs labiau jaunimo kelionių programomis, pastebėjau, kad į Naują Zelandiją gaunama yra tik 100 vizų, tai aš net nepilčiau. Galvoju, tiek to. O Australija atvirkščiai, nėra ribotos vizų skaičių kiekio. Mačiau, kad už kelių dienų jos turi seminarą apie Australiją. Užpildžiau anketą, gavau nuorodą, kelių dienų bėgyje. Prasidėjo seminaras, išklausiau, papasakojo nuo A iki Z apie Australiją. Atėjo šuniukas. Seminaro palikau savo telefono numerį, kad su manim susisiektų. Aš norėjau užduoti kelias klausimus. Vėliau chatinome per L-paštą. Man atsiuntė kelionių programas. Daugiausiai laiko, manau, užėmė visi formalumai, dokumentų pildymas, susirašinėjimas su tavo koledžu ar universitetu, žinoma, kur tu studijuosi. Aš nieko nedariau, realiai viską už mane darė jaunimo kelionės, tik daviau reikalingus duomenis ir tiek. Nes pirmą reikia išsirinkti miestą, į kurį tu norėtum važiuoti. Išsirinkęs miestą, tada jau planuoji savo studijas. Išsirinkau miestą Pertą, tada išsirinkau studijas. Kadangi aš stojau į koledžą, reikėjo pasidaryti tokį kaip stojamą į testą, egzaminą. Aišku, tai nebuvo labai sunkus. Aišku, aš čia važiavau ne dėl studijų Australiją, aš norėjau išvažiuoti, pakeliauti, pamatyti. Realiai tai buvo mano pirmas skrydis per 3 lėktuvus ir 13 000 kilometrų. Pirmą kartą skridau, tai tikrai buvo kažkas wow. Lėktuvo bilietus geriausia yra pirkti, kai turi vizą, nes jau žinai, kad tu išvažiuosi. Gavau vizą, kitą dieną nusipirkau bilietus, radęs už tikrai gerą kainą, nes kiti, kas važiavo, pirko vos ne daugiau nei už 1000, aš gal mokėjau 600 eurų. Aišku, kai važiuosite į Australiją ar kažkur kitur, tikrai nenusiteikite, kad ten važiuojate į rojų, kad ten visur vaivorykštės ir unikornai, viskas rožytėm klota, kad nebūtų vėliau tokių kaip ėjausi tokio, gavau tokį, tai jau geriau važiuoti su tokiu ir paskui gauti tokį. Nei atvirkščiai. Atskridęs į Australiją, čia buvo kosmosas. Kosmosas buvo vien dėl to, nes į Australiją aš išvažiavau tikrai ne su milijonais. Aš pasiėmiau minimalią sumą, kokia buvo parašyta, nes tiek turėjau. Susirasiu darbą, pradėsiu dirbti, išgyvensiu kaip nors. Tai long story short, kėsi į Australiją. Buvau išsinuomojęs nakčiai kambarį, tada kitą dieną išsikėliau, tada vėl išsinuomojau į hostelį, gal 3-4 dienas. Po hostelio išsinuomojau kambarį, ten buvau 5 gal dienas. Po kambario išsinuomojau kitą kambarį. Facebook'e radau lietuvių grupę Australijoje, būtent šiame mieste. Parašiau, gal kas žinote, gal kas nuomojot kambarį. Realiai niekas neatsiliepė, tik vėliau gavau skambutį iš grupės admin, man atrodo. Yra viena šeima, kuri galėtų tave trumpam priimti. Manau, pas juos gal 2 mėnesius. Čia ganėtinai buvo tokia, nepasakyčiau, sunki, bet ir tikrai nelengva. Bet, manau, viskas turi savo laiką. Ir ačiū Gabrieliai, kad mane priėmei. Ar iki šiol palaikome ryšius. Po to persikėliau į šitą kambarį, kur dabar esu iki šiol. Tai čia esu apsistojęs ilgiausiai nuo praeitų metų gruodžio mėnesio. Gyvenu pas tokią moterį. Kambarys didelis, jaukus, yra vonia, dušas, viskas ko reikia. Turėjo 3 šunius, kai atsikėliau. Dabar turi 4. Visi yra greyhoundai. Keli privalumai, kur dabar gyvenu, yra tai, kad man darbas yra realiai 5 minutės nuo namų. Atsikeliu pusvalandžių prieš ir į darbą. Stotis traukinių yra irgi 5 minutės nuo namų, žiauriai gerai. O apie orą, tai manau, kad jis
yra žiauriai geras čia mano mieste, nes Pertas, man atrodo, yra vienas iš šilčiausių miestų, palyginus su Sidnėjumi ar Melburnu, nes, man atrodo, Melburne per dieną gali pasikeisti tas oras 10 kartų. Pas mane tai ganėtinai arba bus šilta, arba bus šilta. Dar kas man čia Australijoje patinka, tai yra žmonės. Nes tu gali eidamas gatvėje, jie tau šypsosis, jie su tavim pasisveikins. Žymiai skirtingi nuo Lietuvos žmonių. Manau, Lietuvos žmonės yra tokie labiau paniurę. Aišku, ne visi, bet dauguma. Didžiausias man minusas yra saulė. Nes aš realiai nemėgstu labai šiltų orų. Aš geriau jau man būtų vėsiau, nei žiauriai karšta, nes čia vasara gali būti plus 30 ir daugiau, kas man nelabai patinka. Aišku, gerai, aš nesakau, kad čia žiauriai blogai, bet man šiluma tiesiog nepatinka, jau geriau man būtų vėsiau. Praeitais metais buvau taip nusideginęs nuo pėdų iki pat galvos, kad tiesiog lovoje gulėjau kaip daržovė, išsitepę su aloe vera. Gyvenu toliau nuo miesto, tokiam truputį kaip ir užmiestis, tai realiai su traukiniu valanda laiko iki miesto, tai nepasakyčiau, kad čia labai jau toli, nes viskas čia išvystyta, yra autobusai, yra traukiniai, viskas ko reikia. Aišku, turėtum savo nuosavą mašiną, būtų kitaip, bet aš nepirkau, galvoju, man nereikia, nes negalvoju ilgiau pasilikti, nei planuoju, o ir atvažiavau tikrai, kaip ir minėjau, ne su milijonais. Kol kalbėjau apie Australiją, atėjo man siunta, tai prapakuosiu, greitai padarysiu review. Manau, čia yra kvepalai. Kvepalus, kuriuos matote, dabar yra Arm of Club The Nude Intense kvepalai. Jie kvepia ganėtinai stipriai, yra vyriški, tikiuosi išlaikys bent parą ar kelis plovimus, dar turiu keletą mėginukų. Tai šiandieną tiek apie Australiją, manau, savo istoriją papasakojau ganėtinai trumpai ir aiškiai. Jei dar kas domina, būtinai klauskite, atsakysiu. Jei patys norite išvažiuoti į Australiją ar kitą šalį, kreipkitės į jaunimo keliones. Nuorodą paliksiu apačioje. Tai jo, shoutoutas jiems už tai, kad išvažiavau.